negavot kitur, gausit pas mus. Mums nesvarbu, jog jūs neturite turto, jog jūsų vienintelės pajamos tėvų dienpinigiai, o laisvalaikis azartinių lošimų salonuose. Mes tikime jūsų garbės žodžiu. Kaunietis Kazimieras Jankauskas šiemet palaidojęs 19-metį sūnų sužinojo, jog šis mėgo lošti ir buvo prasiskolinęs greitųjų kreditų bendrovėms. Priklausomybė lošimams ir uždaras lengvai dalyjamų paskolų ratas pražudė mano sūnų, šiandien atvirauja vyras. Mūsų tyrimas atskleidė šiurpų faktą. Greitosios paskolos it saldainiai dalyjamos vos sulaukusiems pilnametystės moksleiviams. Tegul prikelia dabar man sūnų, reikės nieko. Šią vasarą kauniečio Kazimiero Jankausko gyvenimas apsivertė aukštyn kojomis. Tai viskas, kas liko iš vyresnėlio sūnaus, Dariau šiemet atšventusio 19-ąjį gimtadienį. Tiesa, dar liko ir keturženklės skolos. Jis nebuvo narkomanas ar alkoholikas, tačiau turėjo kitą, pražutiną atvedusią priklausomybę. Mėgo azartinius lošimus. Jisai nors ir atsisveikinimo raštelį parašė, kad tėtis ir sakęs, kad pinigai uždirbami yra, bet aš palūžau, kad užsmaugė skolos. Galbūt viskas būtų baigėsi kitaip, svarsto Kazimieras dėl savo sūnaus pasirinkimo pasitraukti iš gyvenimo, šiandien keikiantis azartinių lošimų organizatorius, smulkiųjų kreditų bendroves ir valdžią, kuri įstatymais leidžia į skolas grimsti pilnametystės vos sulaukusiems, bet gyventi dar besimokantiems vaikams. Su žaidimais, su visko taip išeina, kad žmogų įtraukia, tuo labiau tokių metų, ir dar nėra aišku, ar net nuo 17 metų, dėl to, kad nesuteikia niekas informacijos, kad ima greituosius kreditus ir grynai lošimus. Dariaus tėvas įtarė, kad pirmąjį kreditą sūnus gavo dar būdamas nepilnametis. Tai grubus įstatymo pažeidimas. Tačiau patikrinti sūnaus sąskaitos, kurią pats ir atidarė, Kazimierui neleidžia įstatymas. Bet niekas nesidomėjo, ar tikrai pilnamečiai buvo išduota. Nes kortelė 17 buvo, sąskaita buvo atidaryta. Yra, taigi ten yra sunku patikrinti. Jeigu aš buvau šitame banke, kuriame buvau atidaręs šitą pat sąskaitą ir buvome nuvykę, taip, sako, mes viską matome, kad antstoliam perduoto, kad viską, bet mes negalime jums suteikti, kol jūs nepavildėsite šitos skolų. Tai kokios skolos? Mes negalime jums pasakyti. Kada sūnus gavo pirmąjį kreditą, kiek tiksliai liko skolingas, Kazimieras šiandien pasakyti negali. Tam, kad sužinotų, vyras pats turėtų tapti sūnaus turto paveldėtoju. Šiuo atveju greituosius kreditus dalyjančių kontorėlių skolininku. Greitųjų kreditų bendrovės šitos informacijos neteikė. Mum tėvam kaip tretiesiam asmenim, jie motyvuoja į mūsų laiškus, kad mes turime paveldėti šitas jos skolas, nors mes ir nežinome, kokios tos skolos yra, ir tik tai tada gali jie mums suteikti šitą informaciją. Darius nebuvo tipinis lošėjas, dienas ir naktis leidžiantis kazino, mat ten patekti galima tik nuo 21-erių. Nebuvo ir žaidimo automatų lankytojas. Kazimieras kurį laiką net neįtardavo, kad į azartinius lošimus, o vėliau ir skolas sūnus ėmė klimti būdamas čia pat, namuose, prie kompiuterio. Tuo labiau tėveliai nesidžiaukit kartais, kad namie ar sūnus ar dukra sėdi namie, taip kaip ir sūnus būdavo, o iš tikrųjų, jeigu sąskaita atidaryta, kambariui ar kur, viskas vyksta internetu, telefonu, sąskaitos pervedamos iš greitųjų kreditų. Nors jie ir pabrėžė, kad to negali būti. Iš tiesų, taip yra. Pralošti pinigus lažybų ar kitų azartinių lošimų bendrovėje galima neišėjus iš namų ir net nesulaukus pilnametystės. Užsienio bendrovės paprastai netikrina lošėjo amžiaus. Lažybos, pokeris, ruletė – tam pakanka turėti sąskaitą banke ir naudotis elektroninę bankininkystę. Visus pinigėlius, kuriuos jeigu pastatydavo, tikėdavosi išlošt, kaip dabar man suprantama, ir kur tikrai yra žinoma, kad tikrai šitie pinigai nukeliaudavo tik į lažybų bendrovės, tikintis išlošti. Ir to pačiu greitieji kreditai suteikė paskolas, visiems gerai. Tėvai tikėjo, kad ištisas valandas nesitraukdamas nuo kompiuterio Darius mokosi. Yla iš maišo išlindo kaip pašto dėžutėje, atsirado nerimą keliantis laiškas.
Pirmasis kreditas buvo iš vienos bendrovės, teko tą tūkstantį, dar litai buvo, tai tūkstantį litų tikriausiai, bet teko, mes jau kai sužinojom padengti, kadangi laiškas atėjo. Ir buvom sutarę, kad jau viskas, kad sunaujau tikrai nereikia tokių dalykų, viskas tvarkojo ir buvo pažadėjęs ir viskas. Laiškai su raginimai sumokėti skolas plūsta iki šiol. Kazimieras stebisi, kaip net ir žinodamos apie sūnaus skolas, kreditų bendrovės neatsisakydavo skolinti toliau. Esą, vėliau tam pakakdavo nuolatiniu klientu tapusio Dariaus skambučio. Jie užtikrina, kad tikrai telefonu neįmanoma gauti greitai kreditą, nors kiek ir patys patvirtino kai kurios bendrovės, kad tikrai suteikė, raštiškai yra, kad suteikė paskutinį ar 2700 eurų ir telefonu, nors jisai pajamų sūnus, žinot, jisai neturėjo. Priminsime, jog Darius niekur nedirbo, mokėsi. Jūsų sūnus kažkokio turto savo, nuosavo turėjo? Neturėjo. Jisai neturėjo turto. Dar neturėjo, nespėjo. Tačiau ir šis faktas nekliuvo smulkiųjų kreditų bendrovėms. Negavot kitur, gausit pas mus. Suteikė. Pabandykite pasakyti bankui, kad esate bedarbis, neturite jokio turto, bet gaunate pajamų. Iš tėvų, tetos ar močiutės. Bankas, vadovaudamasis bankų priežiūros įstatymų, greičiausiai parodys duris. Jisai niekad oficialiai ir neoficialiai iš viso nebuvo dirbęs. Aiškėja, jog greitukų dalintojams pakakdavo į lošimus įnikusio Dariaus garbės žodžio ir nuo lubų nurašytų skaičių apie pajamas, kas kart jam pildant kredito gavėjo anketą. Kitos bendrovės motyvavo į laišką, kad mes rėmėmės to, kad jisai mokus klientas yra, kadangi jau kai mes buvom padengę šitą kreditą, nuo šito nors jisai nedirbęs išdavė ir ant galo ką pasakė, kad jeigu klausė telefonu, kiek uždirbi, jie man motyvavo, ką laisiu, kad jisai pasakęs 980 eurų uždirba, nors jisai jokių pajamų iš mūsų jisai gyveno. Patiksliname 940 eurų per mėnesį. Po sulaukus pilnametystės nebaigus mokslų, kas tas dosnus darbdavys? Tėvas kreipėsi į 4 smulkiųjų kreditų bendroves, iš kurių į namus atkeliavo raštiškas reikalavimas sumokėti pradelstą skolą. Jie pasakė, mes viską patikriname. Turime prieigą prie sodros, visą kitą, aš jų paklausiau, tai ką jūs pamatėte patikrinę, jie man į šitą dalyką neatsako. Neatsako, nes sodros duomenų bazėje įrašo apie 12-ko Dariaus darbus nėra. Ar galima skolinti moksleiviui? Kaip neimti, jeigu duoda? Paskutinį kreditą, kada bendrovė išdavė ir kaip neimti, duoda, va, 3000 duoda eurų. Niekur nedirbančiam. Nesulaukęs atsakymo iš sūnaus kreditorių, tokį pat klausimą Kazimieras uždavė ir smulkiųjų kreditų bendrovės vienijančios organizacijos vadovui. Bankų priežiūros įstatuose aiškiai pasakyta yra, kad negalima suteikti kredito nedirbančiam, neturinčiam pajamų. Kodėl suteikėte? Ir paskui, kada atsakymus jau yra užduoti klausimai, jūs nesugebate šito atsakyti. Ir man paskui dar aiškiai pasakote, taip negali būti. Mes tikrai nesuteikėte. Kaip jūs gerbėmėjai nesuteikėte, jeigu yra raštiškai patvirtinta? Pagal kurios įstatus jūs tada konkrečiai suteikėte? Jis niekad nedirbo. Tai kaip jūs nepažeidėte? Smulkiųjų kreditų dalintojus vienijančios asociacijos prezidentas tikina, jo klientų mokumas tikrinamas pakankamai. Kodėl tuomet smulkiųjų kreditų kontorėlės leidžiasi apmulkinamos? Kreditai dalijami nemokiems, vos pilnametystės sulaukusiems mokinukams. Mes analizavom tiek tėvų pateiktą informaciją, tiek įmonės pateiktą informaciją. Ir, na, iš tikrųjų, tas įvykis verčia ir sunerimti. Ir matome, kad įmonė nors ir prisiema atsakomybę, ar ne, bet buvo pamiršta, kad žmonės taip pat turi nepamiršti savo atsakomybės ir tų padarinių, kur, sakykim, kyla žmonėms dėl jų elgesio ir dėl jų veiksmų. Priminsime, Kazimiero sūnus Darius niekur nedirbo, jokios pašalpos ar pensijos taip pat negaudavo. Tačiau tai jam nekliūdė skolintis. Kreditai turi būti ir yra paprastai teikiami žmonėms, kurie turi pajamas. Ir jeigu žmogus prisimdamas savo finansinius įsipareigojimus, na, ką reiškia, turi pajamas, kaip tai prašydamas kredito, nurodo, kad jis turi tas pajamas ir gali pagrįsti tą pajamų turėjimą, tai kreditoriui tikrai nėra poreikio labai abejoti dėl jo pajamų turėjimo.
ir dėja, na, sektorius nepajėgus yra aiškintis, ar tos pajamos yra iš kaimyno, iš darbdavio, kuris moka vokeliu. Mes turime informaciją iš sodros, iš kitų duomenų bazių, kur yra informacija apie oficialias pajamas, bet matome, kad yra ir neoficialių pajamų, kuriami žmonės disponuoja. Išgirdote teisingai. Neoficialios pajamos nekliūtis gauti vadinamąjį greituką. Ar tokiu būdu gali skolintis, pavyzdžiui, narkotikų prekeivis? Šiandieną įstatymai numato galimybės tiek juridiniam, tiek fiziniam asmenim apeiti vartojimo kredito reguliavimą ir teikti paskolas prisidengiant įvairiom veiklom. Smulkieji kreditai išduodami vis jaunesniems asmenims. Tokią tendenciją pastebi ir skolų išieškojimo bendrovės, į kurias derėtis dėl skolos išmokėjimo moksleivius paprastai atveda tėvai. Šita tendencija iš tikrųjų yra ir mes tai pastebėme kiekvieną mėnesį, kadangi jau kuris laikas greitųjų kreditų kompanijos išdavinėjo, suteikinėjo kreditus vis jaunesniems žmonėm ir esame pastebėję atvejų ir ne vieną, kuomet tie kreditai yra suteikiami žmonėms, kurie net neturi oficialių pajamų, jie nėra dirbantis, jie yra tiesiog kai kurie mokyklą baiginėjantis asmenys. Retas moksleivis savo skolą greitukų kontorėliai padengia vasarą uždirbtais pinigais. Piniginę tenka atverti tėvams. Būna tokių situacijų ir labai dažnai tėvai už vaikus dengia skolas. Ir dažnai tėvai susiduria su tą dilemą, ką daryti. Ar padengti skolą ir lyg tai nėra auklėjamoji priemonė vaikui, kaip jis pasielgs sekantį kartą. Jeigu taip lengvai šita situacija išsprendžiama, bet iš kitos pusės vėlgi palūkanos kapsi, dienos bėga, ta skola tampa didžiulė ir vaikas pradeda gyvenimą su didelėms skolom. Neretai paaiškėja, kad jaunuolis įklimpęs iki ausų, norėdamas grąžinti skolą vienai kontorėliai, skuba pas kitas. Neišeina iš tos situacijos, jie bando dengti ir patenka į tą ratą, iš kurio išbristi yra išties sudėtinga. Kad kreditų kontorėlės nedalytų į saldainių rūpinasi Lietuvos bankas. Kartais liejasi kraujas, sakykim, taip jau. Šios įstaigos specialistai nuolat fiksuoja faktus, kuomet smulkiųjų kreditų bendrovės sąmoningai pro akis praleidžia informaciją, liudijančią apie akivaizdų klientų nemokumą. Prieš priemant sprendimą vartojimo kreditų davė iš tų pažeidimų procedūrų, iš patikrinimų, kuriuos mes darome, jie padaro vieną veiksmą. Jie kaip ir bankai surinka informaciją tiek iš vartotojo anketos, tiek iš oficialių duomenų bazių. Ar tai būtų paskolų registrai, ar tai būtų sodros duomenų bazė apie pajamas ir kitus įsipareigojimus. Ir tada vartojimo kreditų davėjai, prisidengdami, kad jie remiasi vartotojo pateikta informacija, jie ima tai, kas jiems yra palankiau konkrečioje situacijoje, kad išduoti kreditą. Tai yra, jeigu vartotojas nurodė daugiau pajamų, o sodra rodo, kad nulis pajamų, jie sako, tai mums nesvarbu, mes imame, ką nurodė vartotojas. Ir net netikrina, tos pajamos egzistuoja, neegzistuoja. Taip daro ir su įsipareigojimais. Jie pamato, kad vartotojas nurodė, kad neturi kitų paskolų, neturi kitų įsipareigojimų. Nors duomenų bazės rodo, kad yra kitų skolų ir galbūt pradėlstų skolų ir bloga istorija, į tai numojama ranka, pasirengiama, pasivadovaujama palankia informacija ir priemamas sprendimas išduoti kreditą. Tokie pažeidimai fiksuojami nuolat. Greitukų kontorėliai skiriamos nemenkos baudos, tačiau situacija nesikeičia. Lietuvos banko sprendimai skundžiami teismams, procesai trunka ilgus metus, o smulkieji kreditai tuo metu toliau dalyjami kaip saldainiai per vestuves. Ar galima teikti, kad jie pažeidinėja įstatymus, jeigu jie neatsižvelgia į teismų sprendimus? Taip, Lietuvos bankas yra ištyręs tikrai ne vieną skundą, skyręs ne vieną baudą yra, tai yra tai jau skaičiuojama 10 atvejų ir skirta yra 10 000 eurų baudų vartojimo kredito davėjams už įstatymo pažeidimus. Vartojimo kredito davėjai daugumą sprendimų bando skųsti teismams, pirmos instancijos teismus visus yra pralaimėję, skundžia toliau, bando ieškoti teisybės, nors, kaip sakiau, yra ir Europos Sąjungos teisingumo teismas pasisakęs, kad vis dėlto Lietuvos bankas teisingai vertina ir traktuoja įstatymus. Kita vertus, galiausiai teismai parodys, kas buvo teisus. Dar viena institucija sauganti Lietuvą nuo žalingų įpročių. Kazino, lošimų namus ir automatų salonus kontroliuojanti lošimų priežiūros tarnyba. Priminsime, Darius loždavo neišeidamas iš namų. Deja, šios tarnybos specialistai šiuo metu kontroliuoti internetu organizuojamus azartinius lošimus galimybių neturi. Taip, nuo 16 metų sausio 1
įsigalios azartinių lošimų įstatymo pakeitimas, kuriame yra nustatytas azartinių lošimų organizavimas nuotoliniu būdu, tai yra internetu. Tačiau net ir įsigaliojus minėtai tvarkai, prasilošti internetu sudėtinga nebus. Šiuo metu dažniausiai kiek asmenys lošia, tiek ir užsienio bendrovių interneto svetainėse, kadangi nėra jokio draudimo, jokių apribojimų, kaip galima lošti iš Lietuvos Respublikoje prisijungus prie užsienio interneto svetainės, tai asmenys lošia tiek ir užsienio organizatorių interneto svetainėse. Mhm. Bet tokį atveju jie lošia savo riziką, kadangi priežiūros tarnyba tokių asmenų teisų negina. Jaunų prasilošusių asmenų paskutiniais metais smarkiai daugėja. Ir kas yra skaudu, kad, pavyzdžiui, lažybose dalyvauja vis daugiau žmonių ir vis daugiau jaunų žmonių. Jeigu iki ten kažkur iki 14 metų buvo jaunų žmonių iki 21, kurie kreipėsi, tai jie pagrindė lošia arba lažybose dalyvauja, arba automatų salonuose. Tai jų buvo apie 10%, tai paskutiniai, pernai ir šiais metais jau yra 15%, tai jų yra daugėja. Tai ta tendencija tokia labai liūdinanti. Tie, kas atsispiria pagundai neužeiti į tame pačiame pastate įsikūrusią įstaigą, šiame lošimų priežiūros tarnybos kabinete pildo prašymą neįleisti jų į kazino. Tarp jų beveik nėra tokių, kurie nebūtų įklimpę ir į smulkiųjų kreditų pinkles. Dauguma jų ir kreipiasi. Ir toliau klimsta ir po to pasiėma kitą paskolą tam, kad padėt prieš tai buvusią paskolą, pasiėma daugiau, kad dar būtų lišnų pinigų, kad atsilošti galėtų iš tų, tai va, dalį padengia paskolą, dalį vėl nueina pralošę, tada dar didesnę paskolą paima, kad su ta paskola nu va, ir taip ir įsisuka. Vieša paslaptis, jo kazino lankytojai vaišinami alkoholiu. Įstatymai draudžia skolinti apsvaigusiam asmeniui. Tačiau kas tikrina blaivumą, kai žaibiškam kreditui gauti pakanka telefono ir garbės žodžio? Ir jie tiki. Aš jų paklausiau, sakau, aš galiu pasakyti, kad aš milijardą uždirbu, tai man duokit 10 milijardų. Priklausomybių psichologai žino, alkoholizmo, narkomanijos ar lošimų ligos kamuojamas žmogus puikus melagis. Jie visiems meluoja. Jie ir patys savo meluoja. Jie pirmiausia patys savo meluoja. Pirmiausia patys savo meluoja. O kitų tik tai atidumas, pastabumas tik tai gali parodyti, kad vat, kažkas tai su to žmogu vyksta ne tai. Tokie žmonės nemeluoja tik kalbėdami apie ketinimą pasitraukti iš gyvenimo. Nu kokie, nežinau, 60-70%, jeigu jų paklausom ar buvo minčių apie savižudybę, tai pasako taip. Tik tiek, kad daug kas pasako, taip galvojau, bet čia neišeitis. Bet yra, kur ir labai rimtai svarstė, o yra ir nusižudžiusių. Daug draugų turėjo. Sunku, žinokit, kalbėti. Labai sunku. Kaip ir Lietuvos bankas, dėl šio Dariaus Jankausko atvejo skyręs baudą vieną iš kreditus teikiančių bendrovių grupių, Kazimieras mano, jog kreditai sūnui buvo išduodami pažeidžiant įstatymus. Ir šią savo tiesą ruošiasi įrodyti teisme. Dėl galimai neteisėtų kreditus teikusių bendrovių veiksmų vyras kreipėsi į prokuratūrą. Kaip mes norėtume iki teisminį tyrimą, tegul visi aiškino, kodėl, kada alkoholį arba tabaką, kad ir dabar, kiek žinau, nuo 21 metų alkoholį galima pirkti. Jeigu perka, policija ar kas sugauna, kada neteisėta, jos nubaudžia. Kada greituosius kreditus bruka, į žaidimus, kada azartinius eina, čia nenusikaltimas, taip motyvuoja, kad čia nenusikaltimas yra, tai gerbėmėjai, kada aš norėčiau paklausti, kada jų pačių vaikai taip įniktų, ką jie tada darytų. Pats jaunuolis, pilnametis, įmonės, vykdė ir laikosi įstatymų, ir lyg ir dirbtinai niekas jo neskatino imti, nevertė, tai nusikaltimų kažkokių tai nebuvo daroma, kad jisai per prievartą tuos kreditus būtų ėmęs. 18. Fiziškai ir įstatymiškai subrendęs. Tiesa, dar negali tapti Seimo nariu ar prezidentu, bet gali gauti kreditą. Įstatymais išmatuoti socialinę žmogaus brandą sudėtinga. Dariaus Jankausko atvejis ne vienintelis, kuriuo remdamasi Seimo narių grupė kartu su Lietuvos banku artimiausiu metu ruošiasi teikti vartojimo kredito įstatymo pakeitimus. Kad apgintų tuos žmonės, kuriuos aš vadinu
Raudinkio praeitėm nuo taip vadinamų babučių. Įstatymo pataisomis siūloma iki 75% apriboti maksimalią metinę kredito palūkanų normą, įpareigoti dar griežčiau vertinti vartotojo kreditingumą, nustatyti po sutartinį nusiraminimo laikotarpį, uždrausti teikti kreditus naktimis, riboti reklamą. Nes iš tikrųjų kartais reikia greito kredito, bet jis turi būti palyginus nedidelis, ne tūkstančiais eurų, sakysim, keli šimtai eurų. Na ir už normalią kainą ir pagal taisyklės, kurios turi būti įvestos. Kreditų dalintojai tokias iniciatyvas vadina verslo žlugdymu. Esą parlamentarai norėtų už dyką dalinti pinigus iš svetimos kišenės, pamiršdami, kad klientai suaugę žmonės ir jie turi teisę spręsti dėl savo finansų bei prisiimti atsakomybę už savo įsipareigojimus. Vis griežtėjantis toks tonas ir nauji siūlymai rodo, kad tikrai einama viena kryptimi link šių smulkiųjų kreditų naikinimo. Ir aš mirusių žmonių, nusižudžiusių žmonių dėl to, kad prisiskolino. Yra gausybė, šimtai istorijų, kai žmonės pabėga į užsienį, gelbėdamiesi nuo vartojimo kreditų. Sūnaus susigražinti nebepavyks, tačiau jo atminimą tėvas pasiryžęs įprasminti. Kazimieras ketina aktyviai dalyvauti kredito įstatymo pataisų svarstyme ir savo liūdnu pavyzdžiu padaryti viską, kad kitiems tėvams netektų skaityti atsisveikinimo raštelį. Ir atsisveikinimo raštelį taip pat įvardino, kad visa problema didžiulios skolos. Iš viso 14 metais greitukų rinkoje dalyvavo 207 tūkstančiai žmonių. Iš viso kreditų paimta virš 700 tūkstančių. Įsivaizduojat, reiškia, daugiau kaip 3 kreditai vienam žmogui, vidutiniškai. Negražinta 14 metais yra 315 milijonų litų. Reiškia, vėluojantis atsiskaitimai. Jūs įsivaizduojat, kokie pinigai čia. Dėl to ir kova tokia arši. Na, vis tiek mūsų asociacijos įmonės turi socialinės atsakomybės jausmą. Ir tikrai žmonėm stengiasi padėti, o ne kenkti. Juos apsunkina. Įstatymai numato, jog tėvai privalo išlaikyti vaikus, kol šie mokosi ir sulaukia 24. Tačiau Kazimiero Jankausko ir jo sūnaus Dariaus atvejais atskleidė liūdną įstatymų prieštarą. Sūnui sulaukus pilnametystės Kazimieras neteko teisės tikrinti į azartinius kreditus įjunkusio sūnaus banko sąskaitos. Ir taip galbūt užkirsti kelią tragedijai.